Labą dieną visiems susirinkusiems į viešą diskusiją. Seksualinis priekabiavimas – riba tarp nebeleidžiama. Šią diskusiją jau antrą kartą organizuoja Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto lyčių studijų centras kartu su JAV ambasada Lietuvoje. Šis renginys taip pat yra ir tarptautinės kampanijos 16 aktyvizmo dienų prieš smurtą lyties pagrindų dalis. Tarptautinė kampanija prasideda lapkričio 25 dieną, kuri yra tarptautinė kovos su smurtu prieš moteris diena ir tęsiasi iki gruodžio 10 dienos, o šią dieną minima tarptautinė žmogaus teisių diena. Šiandien kalbėsime apie seksualinį priekabiavimą, taip pat aukštosiose mokyklose ir taip analizuosime seksualinio priekabiavimo priežastis, taip pat pažiūrėsime kelis trumpametražius filmus, kuriuos sukūrė amerikiečių režisieriai ir filmai paremti realiais gyvenimo įvykiais apie seksualinį priekabiavimą Amerikoje. Leiskite pristatyti šios diskusijos dalyvius. Tai JAV ambasadorė Lietuvoje, jos ekscelencija Ann Hall. Vilniaus universiteto bendruomenės reikalų prorektorė, docentė daktarė Birutė Švedaitė-Sakalauskė. Varšuvos universiteto profesorė, habilituota daktarė Renata Minkovska-Norkienė. Lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos teisės skyriaus vyresnioji patarėja Laima Vengalė-Dic. Ir Lietuvos Respublikos Generalinės prokuratūros baudžiamojo persekiojimo departamento vyriausio prokuroro pavaduotojas Arūnas Meška, kuris taip pat yra ir Vilniaus universiteto partnerystės docentas. Deja, šiandien negalėjo dalyvauti Šiaulių universiteto profesorė Virginija Šidlauskienė, kuri būtent atlieka tyrimus apie seksualinio priekabiavimo atvejus aukštosiuose mokyklose, bet profesorė atsiuntė kai kurias savo įžvalgas ir aš jas trumpai pristatysiu šios diskusijos metu. Ir diskusiją moderuosiu aš, Ilona Mihailovič. Seksualinis priekabiavimas yra diskriminacijos dėl lyties forma ir labai svarbu yra kartais atskirti, kur baigėsi flirto arba įkyraus flirto ribos ir prasideda seksualinis priekabiavimas. Dažnai aukos, kurios žmonės, kurie galimai patyrė seksualinį priekabiavimą, bijo apie tai prabilti. Kviečiu tarti įžangos žodį, gerbiamą ambasadorę, jos ekscelenciją Ann Hall. Ačiū labai. Labą dieną. Aš labai džiaugiuosi būti kartu su jumis šiandien. Atsiprašau, kad aš kalbėsiu angliškai, aš suprantu maždaug lietuviškai, bet man atrodo, kad apie šią tematą būtų geriau mane kalbėti angliškai. It's truputį sunku. So, thank you for joining this afternoon. I'm very happy to see so many people here with interest in this important topic, sexual harassment and also sexual violence. We began, as was already said, we began this conversation last year, so I think this is the third time that I've spoken to a group of students. You know, it's gone, this discussion really has gone worldwide, and I think it's important that we continue to talk about it and not let it pass away. You know, this is a topic, sexual harassment, that might make some people uncomfortable. It's certainly something that is often generally not easy to talk about. But I think that we've seen in the United States and in Lithuania and in many places around the world that it's something that we have to bring to light. The more we talk about it, the easier it becomes to talk about it. We start to learn the language of it and to understand it better. And so we need to keep doing this among ourselves. Global estimates from the World Health Organization show that approximately 1 in 3 women worldwide have experienced sexual violence in their lifetime. And thankfully, we're seeing an awakening of these women and men as well, talking about what has happened to them,
or members of their family or friends and demanding changes both in society but also in the law. For too long, many of us have accepted sexual harassment as just a fact of life, something they have to deal with in order to advance in their careers or survive just daily interactions. And this has to change. We cannot any longer stand by and accept this belief. Many of my colleagues and I have experienced harassment in our lives. Most people I know of my generation in some way have experienced something. I never have in the workplace, but I have outside of the workplace. I was in a situation once where I thought I was going to be raped. I wasn't, thanks God, you know, but I understand the fear. And this is a very common thing. And it shouldn't be something that we're afraid to talk about or ashamed to talk about. You know, I think we all know how important women are to economic growth, to the stability both of their own societies and world stability. And so the stronger women can become and the freer women can become to confront these challenges and to really take their proper place as equal members of society, the stronger all of our societies will become. So it takes bravery. It takes courage for men and women to come forward and share their stories. And I think it's also the responsibility for all of us, especially those of us in leadership positions, to make sure that those men and women who come forward and share their stories do so and know that it will not be in vain, and know that it will lead to that they will be respected for coming forward and telling their stories, and that society will protect them, and take steps to make sure that the people who are guilty are treated appropriately. So we need to change our cultures, both in the workplace and socially. And it begins here. It begins with every one of you. It begins with all of us. I would simply say, if any of you experience something, have the courage to talk about it. If you know, and sometimes it's difficult to define sexual harassment. You'll see in these movies, which are a made for American culture, there might, you know, might not immediately be obvious to you what some of these problems are. But I think that if you feel in your gut something's wrong, then it's wrong. And women have to have the courage to trust that instinct. If you feel this isn't quite right, it's not right. It's not right. And you have to, and you find somebody you can talk to, someone that you trust. And hopefully it's somebody like these men and women here who are aware of this, who care about it, and will take you seriously and protect you. Because that's the only way it starts. It has to start right there. And so with that, I'll turn over to our esteemed experts. Thank you. Thank you. Ačiū labai Jos ekscelencijai ir tikrai šie žodžiai paskatins ir toliau diskutuoti mus ir mūsų diskusija natūralu, kad bus tikiuosi vaisinga. Ir taip pat galima prisiminti Lietuvos Respublikos prezidentės žodžius, kuriuos jį ištarė šiais metais birželio mėnesį Vilniuje vykusioje konferencijoje moterų politikos lyderių forume jau laikas moteris keičia pasaulį. Ir prezidentė Dalia Grybauskaitė pasakė, mitių judėjimas keičia mūsų visuomenės, privalome niekada daugiau neleisti, kad su smurtu, grasinimais ar seksualiniu išnaudojimu susidūrusios moteris būtų tildomos. Taigi, taip, truputį dabar grįžkime prie akademinės bendruomenės ir apžvelkime iš ties problemą, su kuria taip turbūt reikėtų pripažinti, kad susiduriama ir aukštosiose mokyklose su seksualiniu priekabiavimu. Ir Vilniaus universitetas vykdo politiką, kuri tikrai rūpinamėsi šiuo metu tuo, kad būtų užkardytas seksualinis priekabėjimas, būtų užkirstas jam kelias. Ir todėl labai norėčiau paprašyti Vilniaus universiteto bendruomenės prorektorė, docentė daktarė Birutė Švedaitė Sakalauskė, pristatyti savo išvalgas ir pakalbėti apie tai, kaip šiuo metu, kas vyksta Vilniaus universitete dėl seksualinio priekabėjimo prevencijos. Prašau. Hi,
Labą dieną visoms, labą dieną visiems, gerbiama ekscelencija ambasadorė, labai ačiū už atvykimą ir tikrai labai ačiū visiems ir visoms, kad susirinkot. Man atrodo, kad svarbiausias dalykas, kas vyksta, tai kas vyksta dabar, kad mes pradėjom apie tai atvirai kalbėti ir iš tiesų Vilniaus universitetas kaip institucija apie seksualinį priekabiavimą taip iš tiesų ir atvirai pradėjo kalbėti tik šį pavasarį ir dėka mitų judėjimo. Nes iki tol mes tikrai visose savo teisės aktuose, vidiniuose dokumentuose buvom įsirašę labai aiškiai, kad joks priekabiavimas, jokia diskriminacija, joks smurtas nėra leidžiamas Vilniaus universitete, netoleruojamas šitoj organizacijai, bet kad taip specifiškai galvotumėm apie šitą temą, tai jinai tikrai atėjo pas mus šį pavasarį ir mes žengiam tikrai pačius pirmuosius žingsnius. Ir labai gerai, kad mes juos žengiam. Aš tikrai asmeniškai dėl to labai džiaugiuosi. Nors lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba padariusi tyrimą nustatė, kad Vilniaus universitetas iš visų aukštųjų mokyklų bene geriausiai yra pasiruošęs su šita tema būti. Bet aš irgi atvirai sakau ir pripažįstu, mes žengiam tikrai tik pirmuosius žingsnius. Ir turbūt svarbiausia, kas, kaip ir minėjau, čia turi vykti, mes turim kuo daugiau apie tai kalbėti. Seksualinis priekabiavimas yra smurtas. Tai yra labai aišku ir po čia galima būtų dėti tašką ir jokio smurto mes negalim leisti ir negalim toleruoti. Kita vertus, Lietuvos visuomenė, aš nežinau kaip jums atrodo, bet man atrodo, kad yra labai daug smurtinio elgesio. Ir vien tai, kad pasižiūrėsi, kas dabar šiuo metu vyksta, tai tėvai kovoja už tai, kad jie galėtų mušti savo vaikus. Tai vat mes čia galim nuo čia pradėti kalbėti, kad iš tiesų smurtinio elgesio pas mus tikrai yra labai daug, mes turim tą pripažinti, turim atsigręžti tai savo visų veidų ir žvilgsnių ir pradėti kažką su tuo daryti. Seksualinis priekabiavimas yra smurtas, kuris susijęs su lyčių klausimu. Mano supratimu, nereflektuoto lyčių santykio klausimų, kurio Lietuvoje irgi labai daug ir mes čia šitos refleksijos dar normaliai man toks jausmas nesam pradėję. Ir labai gerai, kad pradedam niekada, nevėlu turbūt geriau vėliau pradėti kalbėti, negu kad iš viso apie tai nekalbėti. Tai yra lyčių klausimas, tai yra požiūrio į lytis, tai yra lyčių tarpusavio santykis, tai yra lyčių lygybės klausimas. Ir dar, man atrodo, tai yra tiesiog patriarchalinio požiūrio į lytis klausimas, kuris ir iššaukia šitas problemas ir tam tikrus stereotipinį mąstymą, kurio mes neperklausėm ir nereflektuojam plačiau ir giliau. Ir netgi man toks jausmas, kad net ir moteris mūsų visuomenėje nebūtinai dar yra reflektyvios ir kritiškos šituo klausimu ir kad čia irgi dar mūsų daug laukia pasikeitimo. Tyrimai rodo, aš truputėlį paskaičiau, vat ambasadorė sakė, pasaulio mastu, kas trečia moteris yra paliesta seksualinio smurto. Ar prievartos. Vakar paieškojo Europos Sąjungos mastu buvo atliktas tyrimas, kas antra moteris teigia, kad jo studijų metu jinai patyrė seksualinį priekabiavimą. Bet tai nereiškia, kad tai buvo visi atvejai susiję tik tai su aukštaja mokykla. Trečdalis atvejų įvyko aukštojo mokykloj arba su aukštaja mokykla susijusiose kažkokiose kontekstuose. Iš jų mažesnė dalis seksualinio priekabiavimo patirta iš dėstytojų pusės, bet žymiai didesnė dalis tarp bendramžių. Tai reiškia, mes turim iš tiesų vat akademiniai bendruomeniai tą tokį turbūt problematiką, kad yra tikrai labai daug jaunų žmonių ir tikrai santykiai tarp jų, būtent šituo požiūriu, yra ta vieta, kur gali atsitikti daug nemalonių dalykų. Ir jeigu darbuotojų darbdavio santykiuose mes tokių, kaip ir reguliavimo turime daugiau ir galima, yra kaip yra aiškiau, ką daryti tokiais atvejais, tai vat studentų tarpusavio santykiuose čia reikės labai daug ir jūsų
žiūriu čia į jaunus žmonės pagalbos ir kartu turbūt galvojimo, kaip mes galėtumėm čia šitą kultūrą keisti ir apie ją kalbėtis atvirai, nes tik tai per tai aš matau kažkokią pokyčio galimybę. Tai nėra tik tai moterų problema. Jauni vyrai patiria, bent jau taip tyrimuose skaičiau, lygiai taip pat, ypatingai jeigu galbūt moteriškiau atrodo, arba galbūt yra primetamas, nežinau, iš ankstinis stereotipinis homoseksualumo tam tikras lik ir suponavimas ir taip toliau. Taigi tai yra iš tiesų abiejų lyčių problematika ir apie tai irgi svarbu mąstyti ir kalbėti. Jeigu galvot apie prevenciją, ką Vilniaus universitetas po truputį daro, tai iš tiesų turbūt prevencija ir yra tas pagrindinis veiklos laukas, kuriame reikėtų daugiausia padėti pastangų. Ir prevencija yra trijų rūšių. Viena rūšis yra, kad mes turime labai daug investuoti patį organizacijos vystymą ir mąstyti apie organizaciją, apie Vilniaus universitetą ir šitos tematikos kontekste. Tai yra, kaip mes suformuluojam savo laikyseną, savo akademinę etiką, savo vertybės, kaip mes jas apsirašom ir kaip mes jas iš tiesų gyvenam. Ne tik turim savo dokumentuose, bet taip pat ir gyvenam. Kita dalis tos pačios organizacijos, tai yra, kaip atrodo jos personalas ir kiek jis yra pasiruošęs konfrontuoti ir būti su šita tema. Ypatingai pasirenkant vadovus, man atrodo, yra labai svarbu žiūrėti kompetenciją, būti irgi ir suvokti šitą tematiką ir problematiką ir taip pat pasiūlyti mokymus mūsų vadovams, kad būtų jautrus ir girdėtų šitą temą. Tai čia viena dalis prevencijos, kita dalis prevencijos, kurios mes dar net nepradėję esam daryti, tai yra infrastruktūros užtikrinimas, kad būtų saugu pas mūsų universitete, saugu bendrabučiuose, saugu stadionuose, saugu mūsų akademiniuose miesteliuose. Šituo požiūriu tai irgi yra, man atrodo, vieta, kur mes po truputį negaliai pritaikom infrastruktūrą, bet ar mes turim pritaikytą infrastruktūrą seksualinio priekabiavimo ir saugumo požiūriu, čia tikrai dar didelis klausimas, apie tai dar nesam mąstę. Trečia prevencijos rūšis yra, kuri mums tikrai labai svarbi ir šiandien vat viena dalis iš to ir vyksta, tai yra įgalinimas pačių žmonių. Čia esančių 25 tūkstančių žmonių, mes esam didelė labai organizacija, didelis miestas iš tiesų. Pasakant, kokias teises mes turim, kiekvienas, kiekviena iš mūsų ir kokias atsakomybės. Ir taip pat jautrinimas šitai temai, taip vadinamas sensibilizavimas, kas yra irgi be galo svarbu. Daug renginių, daug kalbėjimo apie tai, daug rašymo, kad tema vis girdėtųsi. Kita dalis yra labai svarbi, ką mes iš karto padarėm šį pavasarį, kad būtų labai aiški sistema, kaip pranešti apie atvejus, su kuriais susiduriama. Turime pasitikėjimo liniją, ją viešiname ir labai prašom, kad ir jūs ją viešintumėte, jinai yra lengvai surandama internete. Ir taip pat turim subūrę profesionalų komandą, kuri mums, jeigu tokie atvejai nutinka ar nutiktų, padeda greitai susigaudyti, ką dabar daryti, todėl kad čia įsijungia kartais baudžiamieji procesai, kartais darbo santykio procesai, taigi yra ir psichologai, ir teisės profesionalai, kurie mus pakonsultuoja. Ir tikrai labai dėkui, kad mes čia universitete turim visų rūšių specialistų, taigi ir šitos rūšies specialistų mes turim, taigi galim pasitelkti pagalbą. Ir trečias dalykas, kas turi būti labai aišku, tai aiškios pasekmės už tokį elgesį, kas turi būti turbūt ir iškomunikuota, ir labai aiškiai surašyta ir sureguliuota, prie ko mes irgi darbuojamės. Tai tiek norėtųsi pasakyti, žvelgiu tikrai su didelė viltim, matau, kad šita tema, jos atviras
kalbėjimas apie ją gali mums atnešti daug gero, apskritai apie, galvojant apie mūsų kultūrinę kaitą, apie mūsų kitokį, darnesnį, atviresnį sugyvenimą vieni su kitais. Ir manau, kad tai yra labai svarbu ne tik Vilniaus universitetui, bet ir visai Lietuvos visuomeniai gyventi su žymiai mažiau smurto ir su žymiai daugiau pagarbos vieni kitiems. Ačiū labai, gerbiami prorektoriai. Iš ties į seksualinio priekabiavimo problemą reikėtų žiūrėti truputį plačiau, ne vien tik tai konkrečius atvejus, bet ir priežastingumą viso šito reiškinio. Ir kalbant apie priežastingumą, taip pat norisi pažvelgti plačiau lyginamojų aspektų. Todėl norėčiau pakviesti, pasidalinti savo išvalgomis Varšuvos universiteto profesorę, habilituotą daktarę Renatą Minkovską-Norkienę, kuri, kiek žinau, truputį pristatys savo išvalgas tiek politologijos požiūrių, tiek kalbės apie atvejus Amerikos aukštosiose mokyklose. Prašom. So, Madam Ambassador, Ilona, thank you very much for the invitation, dear guests. I will begin in English, but I will go on with in Lithuanian. But I will begin in English because I prepared a presentation in English. So, in a way, it will be then, I hope, easier for Madam Ambassador. On the other hand, I'm afraid I will not be very optimistic about the situation in the USA. So I have some examples from that surroundings, but that will be later on. Tai kaip pažadėjau, dabar kalbėsiu lietuviškai. Ah, in English, yeah, or in Lithuanian, because I can see, in English or in Lithuanian, how do you prefer? Okay, tiesiu lietuviškai, taip? Aš žiūriu, kažkas man čia rodo ženklus, kad... Ach, kad arčiau mikrofono. Aha, viskas aišku. Ne per arti. Okay. Taip, neturiu daug laiko, o visokių aspektų problemos yra labai daug. Labai sunku suskaičiuoti iš tiesų tuos visus aspektus. Kaip jūs matot, Me Too buvo gal vienas iš tokių ryškiausių ženklų, kad problema egzistuoja ir kad problema yra tokio masto, kurio greičiausiai niekas nesitikėjo anksčiau. Tačiau, Mitų nepradėjo tos diskusijos, ta diskusija tęsiasi jau daugybę metų. Mano du požiūriai šiandien, arba du pagrindiniai klausimai, arba du teiginiai, tokie, kurie absoliučiai pradės šitą mano pokalbį, bus tokie. Politinė reikšmė visokio pobūdžio priekabiavimo arba tiesiog smurto prieš moteris, tai yra politinis faktas. Tikrai ta svarba yra ir jinai yra matoma. Tačiau, kai kalbame apie tai, ar iš tiesų politikoj užsiimama šitą temą, ar jinai kažką reiškia, čia yra jau kitas dalykas. Iki šiol realiai šitą temą neužimdavo galvų nei vyrų, nei moterų politikoj, bent jau ne per daug. O problema egzistavo seniai. Šiemet tiek Lietuvoje, tiek Lenkijoje mes švenčiam 100 metų nepriklausomybės. Lenkijoje tai siejasi irgi su faktu, jog moterims buvo suteiktos 1918 metais irgi balsavimo teisės. Tačiau per tą 100 metų mes galime pasakyti, kad formaliai moterų situacija pagerėjo ir tai prisidėjo prie to, kad visokių formų diskriminavimas, tarp jų irgi seksualinis, apie kurį pakalbėsiu truputį vėliau, kad formaliai bent jau buvo kovojama su tuo, tačiau už tai, kas vyko formaliai, deja ne visada ėjo faktiniai pokyčiai, o netgi jeigu ėjo, tai vis tiek visuomenės požiūris, tam tikri kultūriniai pokyčiai, tam tikri socialiniai pokyčiai, tiesiog ėjo truputį per vėlai ir per mažai, pasakyčiau, kaip tikėjomės.
Dėl to mano trys tokie pagrindiniai būtent teiginiai, kad iš tiesų iki šiol mes susiduriam su visokių formų diskriminacija, diskriminavimu, tarp jų irgi seksualiniu. O kas yra blogiausia, per pastaruosius metus situacija blogėja, o ne gerėja šituo atžvilgiu. Nepaisant to, jog apie tai vis daugiau kalbama. Ir tai turi labai labai gilią politinę priežastį. Kas yra realiai smurtas prieš moterį, bet kuriuo atveju smurtas prieš bet kokį žmogų? Nes nekalbam tik tai apie moteris, bet aš irgi atsižvelgiu į tai, kad jeigu mes nustojam kalbėti apie tai, kad smurtas prieš moteris yra iš tiesų labai didelė problema, kadangi, nu, taip yra ir smurtas prieš vyrus, ir bendrai, gal čia tokia bendra problema, kuri iš tiesų gal ir neverta tokio labai stipraus, pasakyčiau, atsižvelgimo, tai mes iš tiesų nustojam kalbėti apie tai, kas yra problemos esmė. Esmė yra tokia, moterims yra blogiau pasaulyje, atsiprašau, kad trumpais žodžiais pasakysiu, vat štai taip, ir dėl to šitą problemą iš tiesų labiausiai, su šitą problemą labiausiai susiduria moteris. Tačiau tai, žinoma, gali turėti ne tik tai paprastą reikšmę, jos yra biologiniai šiek tiek silpnesnės, bet irgi politinė, kad politika nukreipiama į visų pirma vyrų poreikius, per mažai yra joje moterų ir dėl to būtent ypač seksualinio, apie tai pakalbėsiu vėliau, bet kokio priekabiavimo arba bet kokios diskriminacijos problema ir lieka neišspręsta. Bet čia yra gal šiek tiek platesniam pokalbiui tema, arba mes galėsim šitą dalyką aptarti, kalbant, arba man atsakant į jūsų klausimus. Dabar, jeigu galvojam apie tai, kad seksualinė prievarta, seksualinis smurtas, tai yra tik tai mušimas, tik tai žaginimai ir taip toliau, tik tai žymiai per mažai. Tai yra socialinė problema, tai yra ekonominė problema, tai yra tikrai politinė problema, tai yra problema susijusi su sveikata, su išsilavinimu, su daugybė visokių visuomeniai labai labai svarbių laukų, kurie taip pat gali tapti irgi priežasčių, dėl kurių leidžiama sau tą smurtą iš tiesų taikyti ir toliau nieko nedaryti šitoj srityje, kad būtų galima iš tiesų išspręsti problemą būtent ir seksualinio išnaudojimo, nes jis gali būti gal platesnis tada reiškinys, kad būtų galima šitą problemą iš tiesų išspręsti. Dabar, 2014 metais Europos Sąjungoje buvo atliktas didžiulis tyrimas. Jisai yra iš prieš 4 metų, bet realiai jis yra pats svarbiausias iki šiol, į kurį atsižvelgia daugybę politikų, tarp kitko irgi, dėl to, kad jis parodė, kas jau buvo čia minėjama, kokio masto buvo problema būtent seksualinio prievartavimo, seksualinio išnaudojimo ir taip toliau. Bet tai parodė dar vieną dalyką, kuris buvo labai įdomus, kad Skandinavijos šalyse daugiausia moterų žaginama, didžiausias smurtas prieš moteris, didžiausios problemos šitoj srity. Keista, ar ne? Tai va, tai parodė labai labai svarbų dalyką, kuris turi politinį atspalvį, labai stipriai politinį atspalvį, kad faktas, ką mes laikome priekabiavimu, smurtu, žaginimu, ir taip toliau priklauso nuo politinės atmosferos, nuo socialinės atmosferos, nuo kultūrinės atmosferos, nuo politinės kultūros tam tikrose valstybėse. Dėl to visa ta tema, apie kurią mes kalbame, jinai siejasi labai stipriai su tam tikrų supratimu pagrindinių reiškinių susijusių su būtent šitą problemą, su šitą šiandieninę mūsų diskusiją. O tai priklauso nuo politikos, kaip bebūtų. Dėl to, kad politinė situacija, kad politikai realiai, jie diktuoja, apie ką bus mokoma mokyklose, kokią kultūrą gaus paremimą arba kokio pobūdžio ir gaus finansavimą valstybinį, kokie žmonės galės kalbėti viešai ir kokioje žiniasklaidoje ir taip toliau. Ir dėja šituo atžvilgiu pastaruoju metu situacija
pasakyčiau, blogėja dėl labai paprastos priežasties. Pradeda dominuoti viešajame, pasakyčiau, viešosiuose debatuose populistinė kalba ir populistinė retorika. Ir tai yra, pasakyčiau, visame pasaulyje problema, ne tik tai pas mus Lietuvoje, nors Lietuvoje ta problema dar pakankamai maža. Mano valstybėje ta problema egzistuoja. Pasakyčiau, kad mano partija, ta, kuri dabar vyriausybėje turi daugumą, mano nuomonė, tai yra partija, kuri turi populistinį atspalvį, o aš pavadinčiau kaip politikos mokslininkė irgi populistinę. Taip pat daugybė partijų, kurios valdo arba bent jau dalyvauja valdžioje daugybė valstybių Europos Sąjungoje, kuriuose neseniai vyko rinkimai, ten iš tiesų galima kalbėti apie populistinį labai stiprų judėjimą arba apie tai, kad populistai paprasčiausiai turi vis didėjančią įtaką į politiką tiek savo valstybėse, tiek ir Europos Sąjungoje bendrai. Ir kalbant apie tai, aš norėčiau atsižvelgti į tai, kas atsitiko Lenkijoje. MeToo atsitiko šių metų pradžioje, Lenkijoje jau pernai, vyko didžiuliai debatai apie abortą ir galimybę. Priežastis buvo tokia, kad mūsų vyriausybė norėjo tiesiog suaštrinti, uždrausti visai abortus bet kokioj srity. Ir tiesiog debatavo dėl to, ar įvesti tokius pokyčius būtent mūsų teisėj. Ir Lenkės išėjo į gatvės. Iš tiesų tokiame skaičiuje, kad politikams tai padėjo suprasti, kad tai yra jėga, kuri gali jiems pakenkti. Ir nepaisant to, kad mūsų vyriausybė galvojo, kad kaip nors va tokiu būdu, bent jau kalbant apie tai, padarys didelį žingsnį link, sakykim, tų labai konservatyvių, nežinau, nuo tų grupių, kurios gali padėti per rinkimus, pavyzdžiui, katalikų bažnyčia, tai vis tiek moteris parodė, kad tai ne visai yra gera idėja, dėl to, kad jos yra stiprios, jos sudaro pusę visuomenės, daugiau negu pusę visuomenės, ir jos iš tiesų kartais tikrai nori apginti savo teisės. Draudimas abortų yra tam tikra forma diskriminavimo. Mes, aišku, galime kalbėti apie visokias vertybės susijusias su abortai, su moterų teisė spręsti apie save, su vyrų teisė spręsti irgi apie galimybę arba jos stoka turėti vaikus ir taip toliau. Bet kokiu atveju, tai irgi parodo, kad pats faktas, kaip mes apibrėžiame smurtą, prievartavimą, teisę spręsti apie save, yra irgi susitarimo reikalas, o ne tik tai kažkoks faktas, kuris mums duotas kartą ir visiems laikams. Visai neseniai, kalbant irgi apie vieną iš formų, kaip plačiai žiūrint, gali būti diskriminuojamos moteris, bet tai siejasi absoliučiai stipriai su prievartavimo šiuo atveju situacija. Buvo faktas, jog Airijoje visai neseniai, kaip įrodymas teisme, byloje dėl išžaginimo, moteris buvo priimtas ir tarp kitko pasiūlytas moters, kuri buvo aukos advokatė, jos, nežinau kaip pavadinti, jos tiesiog underwear? Lietuviškai. Apranga. Jos apranga. Ir tiesą pasakius, tai sudarė tokį įspūdį, kad iš tiesų galima pagal tai spręsti, ar moteris norėjo būti išprievartauta ar ne. Ir Airijoje moteris išėjo irgi į gatvės ir irgi protestavo prieš tokį požiūrį ir bendrai prieš tai, kad kas nors išėjo su tokia idėja. Aš tuoj pasakysiu, kodėl tokia idėja gal ir buvo visai įmanoma ir kodėl kažkas su tokia idėja išėjo. Čia yra du pavyzdžiai situacijos iš Jungtinių valstijų. Šita situacija dažnai iš tiesų atsiranda tada, kai kalbama apie seksualinį prievartavimą, apie priekabiavimą ir taip toliau. Tai yra dvi moteris, abi dvi jos liūdi apie, dėl, yra liudininkės liudytojos dėl dviejų kandidatų į aukščiausią teismą JAV. Pirma moteris buvo liudytoja 1991 metais, kita 2018 metais. Vienas teisėjas buvo Clarence Thomas,
kitas teisėjas buvo Brett Kavanagh šių metų pasiūlytas Donaldo Trumpo. Pirma moteris, juodaodė, kaip jūs matot, tai pasiūlytas kandidatas buvo irgi juodaodis. Jinai liudijo, kad jis, kad jo elgesis, seksualinis priekabiavimas prieš ją ir taip toliau, kad buvo neakceptuotinas. Jinai susitiko su didžiaja, iš tiesų, pasakyčiau, kritika, jeigu galima tai taip pavadinti. Bet vis tiek tas teisėjas buvo nominuotas su labai labai maža balsų persvara. Šiais metais prezidentas Trumpas pasiūlė Brett Kavanagh į aukščiausio teismo teisėją. Teisėjas buvo paskirtas, ta prasme, jis gavo postą. Realiai spręsdavo beveik vien vyrai, balti, beveik vien. Moteris, ši moteris irgi susitiko su didelė kritika, tačiau jau mitų judėjimas parodė, kad ne viskas yra įmanoma ir bent jau pats faktas, kad apie tai buvo kalbama, parodė, kad truputį daugiau dėmesio buvo skirta faktui, kad va, šita moteris ir dar trys kitos moteris, kadangi jų buvo keturios prieš Brett Kavanagh, kad vis tiek turi kažkokią galią. Tačiau jeigu pagalvojam apie faktinę situaciją, taip buvo kalbama, taip buvo mažiau kritikos prieš jas keturias, negu buvo 1991 metais, bet politinis sprendimas šiemet buvo žymiai drasesnis tuo atžvilgiu, kad tiesiog visiškai nebuvo atsižvelgta į jų kaltinimus, palyginus su 1991 metais. Tai reiškia, kad per 27 metus situacija šiuo atžvilgiu paprasčiausiai pablogėjo. Ir tai nėra tik tai Jungtinių Amerikos valstijų, sakyčiau, ypatybė, nors aš norėjau būtent, rodant Donaldą Trumpą, kuris pasakė, kad Kavanagh does not deserve this, šitie žodžiai yra labai įdomus šituo atžvilgiu. Dėl to, kad nežinau, ar jam šovė į galvą mintis paklausti, ar tos moteris užsidirbo būtent faktą, kad prieš jas buvo elgiamasi tiesiog nepadoriai ir netinkamai, ir kad tas seksualinis priekabiavimas įvyko. Ir jis tarp kitko buvo įrodomas, kadangi FBI buvo įtrauktas į šitą visą procesą. Žodžiu. Norėjau pasakyti, kad ta politinė atmosfera, tas klimatas politinis yra be galo svarbus, kalbant apie tai, kas yra laikoma priekabiavimu, kas yra laikoma smurtu, seksualiniu smurtu irgi. Lenkijoje buvo laikas, kai politikas valdančios partijos pasakė, kad ar galima išprievartauti prostitutę ir pradėjo juoktis per spaudos konferenciją. Niekam nešovė mintis, kad jį, pavyzdžiui, atleistų arba kad jis gautų kažkokią plačią kritiką. Dabar situacija greičiausiai šituo atžvilgiu pasikeitė, tačiau formaliai, jeigu pažiūrėtumėme į tai, kiek yra moterų politikoje, kiek kovojama arba kiek yra naujų aktų, kurie iš tiesų sudaro geresnės sąlygas, sakykime, moterims spręsti dėl savo šituo atžvilgiu likimo, tai situacija labai stipriai nepasikeitė. Čia yra susijęs su politika būtent, susijusi su politika viena tik tai informacija, kuri yra gal viena iš svarbiausių, pasakyčiau, ir labai norėčiau, kad jūs ją atsižvelgtumėte ir gal pabandytumėte atsakyti į tokį klausimą, kurį aš dabar čia duodu viešai. Kodėl moteris balsuoja už partijas, kurios nori prastesnio likimo moterims negu vyrams? O dėja, nors yra tam tikras skirtumas tarp vyrų ir moterų, kurie balsuoja už tuos, kurie pasisako už patriarchatą, už tam tikras vertybės, kurios realiai sudaro moteris realiai namų šeimininkėm, kodėl moteris už juos vis tiek, už tuos žmonės, už tokias partijas balsuoja? Yra keletas atsakymų. Visų pirma, kad populistai bendrai suformuoja savo komunikatus tokiu būdu, kad jie duoda labai paprastus atsakymus ir sudėtingus klausimus. Ir ar vyrai, ar moteris, paprasčiausiai žmonės kartais, net dėl to, kad neturi pakankamai žinių, pasirenka tokį variantą ir tokį atsakymą. Tačiau vertėtų susimastyti, ar tai nėra problema ir ar tiesiog išeitis nėra paprasčiausiai truputį geresnė, atsakingesnė,
pasakyčiau, atsakingesnis tas balsavimo aktas, tiesiog priimant sprendimą, už ką balsuoti. Labai labai jau artėjant prie pabaigos, norėčiau pasakyti, kad yra keletas psichologinių paaiškinimų, kadangi čia tas požiūris mūsų yra toks tarp disciplininis, vat, kaip Ilona paminėjo, ir toks labai makro. Kokios gali būti priežastys, dėl kurių tiek visi žmonės, visa visuomenė, tiek ir, pavyzdžiui, moteris neremia kitų moterų, kurios netgi tapo aukomis. Kodėl jos neatsižvelgia į sudėtingesnę moterų situaciją? Pirmas paaiškinimas yra grinai psichologinis. Tai yra Just World Hypothesis, sugalvota Melvino Lernerio. Tai yra teisingo pasaulio teorija, kuri pasako, kad jeigu auka kažkokia, kurią mes matom, o galima atsižvelgti į, nežinau, į teismo situaciją, kur, sakykim, moteris teisėja, žiūri moterį, kuri buvo išprievartauta, ir, sakykim, ta moteris tuo momentu turėjo stringus ir, nežinau, labai kažkokia ten, nežinau, trumpa sijona. Tokia teisėja gali nuspręsti, kad auka pati prisiprašė savo likimo dėl būtent to teisingo pasaulio, sakykim, požiūrio. Tai yra, jinai pati giliai, nors netgi to neįsitikina, arba nesupranta, kad tai iš tiesų yra pagrindas, dėl kurio jinai taip galvoja. Kad jeigu jinai elgsis padoriai ir rengsis padoriai, tai jai tas neatsitiks. Labai labai sutrumpintas mąstymo būdas, bet dėja, jis egzistuoja ir jis buvo kelis sėkius įrodytas moksliškai. Kitas dalykas yra klaidos feministinio judėjimo. Paprasčiausiai feministės kartais savo labai labai kovingų požiūrį, labai kovingų elgesių truputį atbaido ypač konservatiškesnės visuomenės, kurios gal nepasiruošusios dar tokiai aštriai kovai. Paprasčiausiai tai pasako, kad reikia pritaikyti irgi tam tikrus instrumentus prie situacijos, nors tai nereiškia, kad kovoti nereikia, kaip tik atvirkščiai. Ir taip pat mums senėja visuomenės ir daugiau žmonių, kuriems tam tikros problemos jau nebebūdingos, jie tiesiog sprendžia politiškai. Į šitą situaciją reikia atsižvelgti ir gal paprasčiausiai pažiūrėti, kas iš tiesų gali paaiškinti tiem žmonėms apie dabartinės, sakykim, problemos, ypač jaunų moterų, kadangi jos patiria labiausiai smurtą, nors vis dažniau kalbama irgi apie smurtą prieš seniorus. Tik tai tiek, kad ten tas smurtas atrodo visiškai kitaip. Tai ką mes galėtumėme padaryti, visada turėtų būti kažkoks pasiūlymas į pabaigą, tuo labiau, kad atrodo, kad labai pesimistiškas mano požiūris. Visų pirma, suprasti problemą. Jeigu kalbama apie smurtą prieš moteris, apie priekabiavimą ir taip toliau, ir staiga atsiranda balsai, kad nu, bet čiagi ir vyrai patiria ir taip toliau, ir galų gale gaunasi maždaug, kad ai, geriau nekalbėkim, nes čia yra bendra problema. O kaip kiekviena bendra problema, gal ją kol kas palikim, pažiūrėsim, kas vyks. Tai greičiausiai niekas tos problemos ir neišspręs. Jeigu mes parodysim, okei, moteris tikrai yra tos, kurios patiria to smurto daugiau, ir čia faktas, nors ir dėl to, kad jos yra silpnesnės, kad jos gimdo vaikus, dėl to jos tampa dažnai priklausomos ekonomiškai, o ekonominis smurtas, sakykim, o yra toks, jis gali sietis ir su kitais, su kitų smurtų, sakykim, pavyzdžiais. Tai yra, nežinau, pats faktas, kad moteris yra ekonomiškai priklausoma nuo savo vyro, gali reikšti, kad šitas vyras norės iš jos sekso bet kada, nepaisant to, ar jį to nori ar nenori. Ir tai yra prievartavimas, kartais siejasi su smurtu ir kartais siejasi irgi su daugybė visokių kitokių problemų, pavyzdžiui, viktimizavimu tos moters. Tai nereiškia, kad čia mes turim situaciją, kur moteris yra nedėkinga arba kur mes čia kažkaip įlendam į šeimininę situaciją, tik tai, kad mes parodom rimtą problemą.
Politinis spaudimas, žinoma, jeigu mes spausim politikus, o politikai keis situaciją, tai tada gali būti taip, kad iš tiesų ta situacija išsispręs ne tik tai formalių būdų, bet ir faktinių būdų. Ir galų gale reikia vienintis ten, kur tai yra įmanoma, ypač visos tos grupės, kurios iš tiesų patiria tam tikrą problemą, jos turėtų bendradarbiauti, būti solidarios, o ne dalintis, kaip tai dabar kartais atrodo ir tai, tiesą pasakius, dar gilina problemą, o ne padeda ją išspręsti. Kol kas ačiū labai, jeigu bus klausimų, tai žinoma, prašau. Labai ačiū Renatai už įdomias įžvalgas, už lyginamąjį požiūrį. Natūralu, kad nėra taip paprasta apsispręsti ir ties to, kas tai yra, ir kas tai yra seksualinis priekabiavimas ir taip pat kaip jam užkirsti kelią ir natūralu, kad tai priklauso ir tai tam tikra prasme yra ir politinis sprendimas. Ir aš primenu, kad šiandien mes turėsim galimybę užduoti klausimų mūsų diskusijos dalyviams, taip, tai tiesiog žymėkitės tuos klausimus dabar, kuriuos norėtumėt užduoti, jūs turėsit galimybę. Dabar pereikim truputį prie teisinio reglamentavimo. Kas iš to, tarkim, mes apsisprendėm, kas yra seksualinis priekabiavimas ir dabar kokius yra numatytos, tarkim, poveikio priemonės už tai. Kas gręsia tam, kas galbūt netinkamai pasielgs, nebus pakankamai socialiai atsakingas. Ir aš norėčiau paprašyti lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos teisės skyriaus vyresnėje patarėja Laima Vengaledic pristatyti savo požiūrį, pasidalinti su mumis savo įžvalgomis. Ačiū labai. Galiu turbūt kalbėti. Tai gal pirmiausia pradėsiu nuo paties apibrėžimo, kad visiems būtų aišku, kada tai yra flirtas, kada tai yra seksualinis priekabiavimas. Moterų ir vyrų lygių galimybių statyme, kurio 20-metį jau turbūt švesime šiais metais, yra apibrėžtas būtent seksualinis priekabiavimas. Tai yra nepageidaujamas žodžiu ar fiziniu veiksmu išreikštas seksualinio pobūdžio elgesys, kai tą elgesį lemia siekis arba tikslas arba pasiekmės pakenkti žmogaus orumui, sukurti jam bauginančią, priešišką, žeminančią aplinką. Tai vat tas žodelis nepageidaujamas elgesys ir yra tas kertinis toks akmuo, kada, sakyčiau, leidžia atriboti, kada tai yra elgesys priimtinas abiem pusėm, kada jis yra nepriimtinas, tarkim, vienai pusiai. Tai vienareikšmiškai tas aspektas, kad jis yra nepageidaujamas elgesys. Na, jeigu dabar vertinti apie tai, kokia yra atsakomybė už seksualinio priekabiavimo veiksmus, tai aš kalbėsiu turbūt apie daugiau apie civilinę administracinę atsakomybę, ne apie baudžiamąją atsakomybę, tai iš tiesų yra numatyta bauda, nustačius seksualinio priekabiavimo veiksmus administracinių nusižengimų kodekse, na, ji nėra tokia didelė ta bauda ir šiaip aš sakyčiau, kad per visą praktiką tarnybos 20 metų bauda nebuvo nekarto taikyta už seksualinio priekabiavimo veiksmus, bet turbūt ne dėl to, kad nebuvo tas priekabiavimas nenustatytas, bet tiesiog, kad galbūt buvo taikytos kitos priemonės. Nepamirškim, kad seksualinis priekabiavimas pagal darbo kodeksą yra šiurkštus darbo pareigų pažeidimas. Tai jeigu kalbėti apie darbinius santykius, tai yra darbdavio darbuotojo santykius, tai nustačius tokį šiurkštų darbo pareigų pažeidimą, žmogus darbuotojas gali būti atleistas iš darbo iš karto be įspėjimo. Jeigu kalbėti apie šitą akademinę bendruomenę, apie švietimo mokslo studijų institucijų veiklą, tai vėlgi labai svarbu, kad moterų ir vyrų lygių galimybių statyme yra numatyta pareiga būtent švietimo ar mokslo studijos institucijos, tai yra greičiausiai čia būtų vadovo pareiga, užtikrinti, kad tiek darbuotojai, tiek studentai nepatirtų seksualinio priekabiavimo. Štai apie kokias ten priemonės ar prevencijos taisyklės vat ir kalbėjo, buvo kalbama, tai kiekvienas šiaip ir universitetas ir aukštoji mokykla
na, tokias priemonės būtų labai tikslinga ir taisyklės nusimatytų, kaip užkirsti kelią galimam seksualiniam priekabiavimui, kaip to išvengti. Bet turbūt problema yra kita dar ir Lietuvoje, ir kada girdime, kad, tarkim, Skandinavijoje staiga didelė banga atsirado atveju, kada seksualinis priekabiavimas buvo pagarsintas ir, sakyčiau, tie duomenys tiesiog parodo, galbūt Skandinavijoje gal daugiau įgyja moteris ar vyrai drąsos kalbėti apie tai. Na, Lietuvoje tai yra tikrai dar labai reti atvejai, bent jau lygių galimybių kontrolėjos tarnyboje, kiek mes tokių skundų sulaukėme, tai galiu pasakyti tikrai nedaugiau kaip 5 per metus. Ir netgi prasidėjus tam pačiam mitių judėjimui, tai gal daugiau būna tokių telefoninių pasiteiravimų, anoniminių pasiteiravimų, pasiteiravimų elektroninių paštų, kada skambina ir klausia, kaip elgtis, kaip atpažinti, ar tai yra seksualinis priekabiavimas, kokių priemonių imtis. Nes vis tik seksualinis priekabiavimas yra labai susijęs su privačiu žmogaus gyvenimu ir su tuo, kaip žmogus jaučiasi, ką jisai išgyvena, ir galbūt yra viena iš priežasčių, kodėl žmogus nenori apie tai kalbėti, nes tai yra kaip ir gėdinga galbūt netgi pasakyti apie tai, kad kažkas kėsinosi tavo orumą ir norėjo pažeminti ar paniekinti. Tai labai yra jautrus dalykas ir dėl to tokia ta patirtis yra, sakyčiau, bent jau lygių galimybių tarnybos nėra tokia didelė nagrinėjant tokius skundus dėl seksualinio priekabiavimo. Gal tik tais paskutinis toks atvejis, vienas turbūt jums irgi yra girdėtas, tai yra apie Panevėžio dramos teatro direktorių, kuris seksualiai priekabiavo prie aktorės, tai iš tiesų buvo nustatytas seksualinis priekabiavimas. Šiuo atveju direktorius buvo atleistas iš darbo. Na, mergina, prie kurios seksualiai priekabiavo, turėjo įrašus. Tai aišku, jinai buvo padariusi garso įrašus ir jis neneigė pats direktorius, kad seksualiai priekabiavo ten apkabindamas ir tardamas tokius žodžius, tik tai aiškino, kad neva tai buvo toks pasiteisinimas, kad tai buvo reikalinga vaidmeniu, kad ji geriau įsijaustų į vaidmenį, tai neva taip reikėjo darytis ir taip elgtis. Bet be abejo, tas, kas yra dar, sakyčiau, labai svarbu ir kas vyko šiais metais ir praėjusiais metais, tai vis tik yra buvusio Seimo nario būtent susijusi byla, tai yra Pūko byla, kada, na, buvo nustatyta, jog jis taip pat seksualiai priekabiavo prie besidarbinančių merginų, ir Konstitucinis teismas priėmė tokią, reiškia, nutarimą, tokią išvadą apie tai, kas yra seksualinis priekabiavimas ir kaip turėtų būti vertinamas seksualinis priekabiavimas. Ir iš to Konstitucinio teismo nutarimo aš tiesiog pacituosiu tokias turbūt labai svarbius momentus, nes Konstitucinis teismas pasakė, kad tas nepageidaujamumas, kuris yra nepageidaujamas žmogui, jis nebūtinai turi būti kažkaip demonstratyviai išreikštas ir nebūtinai žmogus, prie kurio seksualiai priekabiauja, turi parodyti tą priešiškumą. Pakanka, kad būtų akivaizdu, kad tas elgesys yra netoleruotinas ir nepriimtinas. Taigi mes esam kiekvienas, gyvenam visuomenėje ir turime būti socialiai atsakingi ir turime vertinti savo veiksmus ir savo veiksmų pasekmes. Ir tai iš tiesų yra labai svarbu, kad apie tą suvokimo lygį kalbėti. Ir antras dalykas dar iš Konstitucinio teismo nutarimo norėčiau pasakyti, kad nors ir seksualinio priekabiavimo apibrėžime yra numatyta, kad turi būti tas siekis ar tikslas pakenkti žmogaus orumui, sukurti bauginančią priešišką aplinką, tai tą siekį ir tikslą yra įrodyti labai labai sudėtinga. Tai yra svarbu, vėlgi Konstitucinis teismas padarė išvadą, kad kaip jaučiasi pati auka ar pats žmogus, kuris patyrė seksualinį priekabiavimą, tai yra svarbiausia. Siekis, tikslas ne visada turi būti įrodinėjimas. Iš tiesų svarbu, kaip auka išgyvena ir kaip jinai pergyvena būtent šito elgesio pasekmes. Tai aš dabar labai trumpai, kadangi aš dar žinau, turime kitą programą, paskui galėsime diskusijai padiskutuoti ir papildyti klausimą. Ačiū labai gerbiamai Laimai.
Iš ties, čia labai labai svarbu, kaip žmogus pats, kuris galimai nukentėjo nuo seksualinio priekabiavimo, kaip jis jaučia visą šitą situaciją. Ir taip, iki 5 atvejų per metus tai nėra daug. Ir dabar, jeigu mes truputį pažiūrėtume į pačią griežčiausią atsakomybę, tai yra baudžiamą atsakomybę. Kokia yra situacija čia, šitoj srity? Nes, tarkim, viena vertus mes žinom, kad baudžiamoji atsakomybė tai yra ultima ratio atsakomybė. Tai yra tik tai tada, kai nepasiteisino jokios kitos priemonės, galima remtis jau baudžiamosios teisės priemonėmis. Ir čia norėtųsi išgirsti prokuroro nuomonę, kokia yra situacija, tarkim, dėl ikiteisminių tyrimų, kurie yra keliami dėl seksualinio priekabiavimo. Labadiena, tai iš karto nuvilsiu tuom, kad apie konkrečius tyrimus aš nešnekėsiu, nes būtent mano padalinys su jais dirba, tai mes negalim turėti iš ankstinės pozicijos, kol dėl to nepasisakė teismas. Tačiau iškart pasakysiu, kad išgirdus skaičius, kad kas trečia, ketvirta moteris patiria prievartą, tai pasakysiu Lietuvos skaičius ir matyt, kad mano pasisakyme šiandien daug bus tokių retorinių klausimų, kuriuos nei jūs, nei aš atsakymo neturiu. Tačiau, na tai penas pamąstymui, kas vyksta. Tai pagal mūsų skaičius, tai na, Lietuvoje tik tai 1 milijonui 10 moterų arba 10 skundų būtų. Tai palyginus su pasauliniais skaičiais rodo, kad arba mes labai gera visuomenė, kur nėra priekabiavimo, arba pas mus ta tolerancija ir latentiškumas yra labai dideli ir žmonės paprasčiausiai apie tai nelinkia kalbėti. Tai matyt, kad klausimas jums. Atsakysit patį savo. Tai šiuo atveju iš tiesų mitių judėjimas bylų skaičiui, kaip be būtų keista, jokios įtakos nepadarė. Jeigu 16 metais mes turėjom pradėtus 2 ikiteisminius tyrimus, 17 metais 7, tai šiais metais mes turim tos pačius iki lapkričio 1 dienos tos pačius 7 pradėtus tyrimus, taigi nėra daug. Iš jų į teismą perduota pernai viena byla, šiemet jau 2. Na, o atsisakyta 26, 16 metais, 17 metais 30, šiais metais 27 atvejai, kai neišvelgta nusikaltimo sudėtis. Tai vėlgi tai rodo, kad iš tiesų tie skaičiai nėra dideli ir, na, nukentėję asmenys, nesakau moteris, nes mes turim ir vyrų pareiškimų, tai šiuo atveju nukentėję asmenys, na, tikrai nelinkia pranešti. Ir šiuo atveju, kodėl to skaičius atsisakymų, tai vėlgi sakyčiau, čia reikia žiūrėti į įstatymo konstrukciją. Pas mus labai siaurai tas priekabiavimas apibrėžtas, tai yra būtina įrodyti, kad žmogus tokiu savo elgesiu siekia seksualinio bendravimo arba bent jau seksualinio pasitenkinimo. Labai dažnai mes susidurėm su atvejais, kai vadovas ar asmuo, nuo kurio pavaldiniai priklausomas asmuo, nesiekia to seksualinio bendravimo, o tokiais savo veiksmais nori paprasčiausiai pasityčioti. Tokios frazės, kaip nebuvo reikalas ir taip toliau, na, rodo, kad tas žmogus iš tiesų nesiekia jokio seksualinio bendravimo, bet savo veiksmais, na, nori parodyti savo dominavimą ir pažeminti tą asmenį. Tokiu atveju vėlgi jokio seksualinio priekabiavimo mes išvelgti negalim ir tokiu atveju ikiteisminis tyrimas dažniausiai net nebus pradėtas. Maža to, baudžiamajam kodekse tai yra baudžiamasis nusižengimas. Tai yra veika, už kurią numatyta tik tai bauda, laisvės apribojimas ar trumpalaikis areštas. Tai yra vėlgi pati lengviausia nusikalstamos veikos forma ir na, įrodinėjimo labai daug, auka, na, tikrai turi ilgai ir nuobodžiai duoti parodymus ir ne vieną kartą, o rezultatas, na,
nedidelė baudelė ar laisvės apribojimas, kuris pasireiškia tuo, kad na, asmeniui apribojimus tam tikros konstitucinės teisės, tačiau į jokį kalėjimą tas asmuo nėra siunčiamas. Ir tokiu atveju na, labai dažnai nukentėjusi pusė, liaudiškai tariant, nusispjauna ir iš vis niekur nesikreipia, žinodama, kad rezultatai bus gana menki. Jo labiau, kad garsieji atvejai Lietuvoje, na, mitių judėjimo pagarsinti, šiuo atveju vėlgi baudžiamos atsakomybės neužtraukia daugiau Lietuvių, nes pas mus senatis šitiem nusikaltimam yra 3 metai. Tai yra, jeigu kalbėti apie aukštasias mokyklas, tai dažnai nukentėjusi pusė net nespėja pabaigti savo universiteto ir kreipiasi jau atsikračius dėstytojo galimos įtakos, tarkim, ir na, jei pasakoma šaukštai po pietų, viskas 3 metai praėjo, nieko padėti nebegalim. Iš tiesų, išgirdau tos atvejus dėl aprangos ir taip toliau, tai šiuo atveju mes jau Lietuvoje tos atvejus turėjom ir skandalą teisme, kai išžagintai merginai teismo posėdžio metu, teisėja posėdžio pirmininkaujantį pasakė, jūs pažiūrėkit, kaip jūs apsirengus, jeigu jūs taip vaikštysit, tai jūs dar kartą išžagins. Na tai, tai yra jau tikrai skandalas ir matyt, kad tokie vertinimai, na tikrai aukos pasitikėjimo nestiprina. Turėjom ir atvejį, kur buvo nuteisti 2 policijos pareigūnai už prostitutės išžaginimą, tai vėlgi Lietuvos teismai pasakė, kad netgi ir, na, nepasakysiu, kad tai profesija, bet ir to užsiėmimo moteris yra ginamos įstatymo ir šiuo atveju pareigūnai, kurie privalėjo kovoti su tuo reiškiniu, na, bandė pasinaudoti tuo. Tai jie buvo nuteisti. Ir pabaigai, kadangi vėlgi diskusijoje paliksiu klausimus, tai šiuo atveju matyt, kad pas mus labai didelis smūgis mitių judėjimui, ką rodo ir dabartinė situacija, kad kažkaip viskas nutilo, sudavė, sakyčiau, netgi to mitių judėjimo tėvų ir skatintojų poelgis, kai atsirado svarstymai rimti Seime, kad bausti nukentėjusią pusę už nepasitvirtinusius pranešimus. Šiuo atveju aš kaip teisininkas ir kaip prokuroras, kuris na, dirba su tom bylom, noriu pasakyti už melagingą, žinomai melagingą pranešimą. Baudžiamoji atsakomybė jau yra, bet mes kalbam apie nepasitvirtinusį. Tai tokiu atveju netgi pranešus merginai, kuri nėra teisininkė ir, tarkim, nenustatysim pavaldumo požymio, tai ką mes jau dabar už tą bausim. Tai vat, matyt, kad tai tikrai aukas išgąsdino ir pagal pareiškimų kėti matom, kad na, tikrai dabar tas mitių judėjimas turėjo pagreitį, dabar visa tai sustojo ir laukiama, kas bus. Tai šiuo atveju matyt, kad Lietuvoje dar viskas prieš akį ir na, darbo dar tikrai daug, viena konferencija čia ledų nepramuš. Ačiū labai. Ponas Arūnas Meška pristatė savo praktinės įžvalgas. Natūralu, kad viena konferencija nepramuš ledų, bet reikia stengtis ir čia vis tik tai tikimasi, kad čia bus gera, esame gerame kelyje. Ir vėlgi, primenu, kad dar padiskutuosime apie tai ir dabar kviečiu pasižiūrėti 2 trumpametražius amerikiečių režisierių sukurtus filmus. Būtent jūs pamatysite tos trumpus atvejus, paremtus realiais gyvenimo įvykiais. Is this your first shift? Yeah. Have you worked here for a while? Yeah, man, this is going on my 3rd year. Cool. I actually worked here, a year and a half before Livia. How did you meet Livia? Oh, we used to go surfing together. Really? Yeah. Surfing? No surfing shit. Camp. Surfing camp? Mm-hmm. It's kind of hot. You and Livia, little bikinis, waves crashing on the shore, cool. Trying to keep them up.
With all the talk that happens here, believe me, I was being subtle saying that. Because the guys in here, it's a lot. Did Livia kind of give you rundown? It's not my first time bartending, so. It's a sausage party in here. It's fine. I'm very familiar. Yeah, because you're a sexy girl, Sam. Thanks. Welcome. Guys are going to be coming up to you all the time, I can already tell. Well, I don't know about that. Oh, yeah. Know about that. They're going to be like, hey, sexy ass you got going on over there. Does that sexy ass have a telephone number I can call? Oh, God. I'm serious, and I'm telling you, I'm being subtle. Because some of the guys are way worse than that, and they don't always just use their words, you know what I mean? No, I know. I mean, it's part of the job. It happens, you know. Yeah. Because, you know, guys, they'll be getting drunk, and they think they can have whatever they want. You know, the whole grab them by the pussy thing. Oh, and then yeah. It's like, out of nowhere, they're like, boom, right there. You know what I mean, though? Yeah, no, I get it. I was totally showing you how. Well, here, look. Let's make things even. Go ahead, grab my. No, it's. Grab it. I do squats. No, don't be stupid. It's be fine. Fun. It's totally fine. All right, suit yourself. I don't care. Okay, cool. Are you sure you don't care? Yes, seriously. Because for a second there, you turned around like you were gonna give me, literally, some feminist rant, bullshit. And I'm the biggest feminist there is that I know. Oh, I'm sure. Yeah, I love women. Sam, are you sure we're cool? Yeah, no, we're fine. Are you sure? Yes. Okay, good. Totally. You really seem cool. You seem super cool. And if anybody does grab your ass, they come up here, just tell them. Seriously, most guys will listen. Just say, dude, hands off. If that guy won't listen, come and get me, and I'll make sure that son of a bitch gets out of here. Okay, I will. Yo, what's up, Mo? That's our DJ, Mau Mau. So, last thing, yeah, is that the music, when Momo kicks it into high gear, is going to get a little bit loud in here. Mm-hmm. So, your customer's going to have a hard time hearing you, so you may want to... What? And I've seen worse. Seriously. It's fucking crazy. I'm gonna go change the kegs out, okay? Okay. Čia buvo vienas filmas ir dabar dar vienas. Truputį skiriasi nuo prieš tai buvusio, nes jūs pamatysite, čia bus vizitas pas daktarą. Hello, I'm Dr. Sopling. How can I help you? Oh, hi. Where's Dr. Patel? He's on vacation. So what seems to be the problem? I have this terrible pressure under my eyes and my head. Mm-hmm. Feels like it's going to explode. I'm incredibly weak. I could almost not get out of bed this morning. Okay. How long has this been going on for? Like 2 days. Okay, let's take a look. Can you, Yeah. Turn this way and just bend over for me. Bend over? Yes. Bend over, please. That's how we check for sinusitis. It sounds like you have sinusitis. Oh, okay. Come on. All the way down. Okay. There you go. A little more. Oh. Good. Okay. Does that hurt? Yeah, that's very painful. Okay, sit up. There you go. Let's take a look. Open your mouth, stick out your tongue, one, ah. Okay. Sam. Sinusitis? Patience. You need patience. I have patience. Okay. Does that hurt? Sort of. Here? Yeah, it does. Here? Yeah, a bit. Right there. Mm-hmm. All right. Okay. There we go. Take a deep breath for me. Good. Feel more. Good. Lie down.
just undo a button for me? Maybe one more. Why do you ask? Have you had a mammogram lately? Not in a while. You should. You have a lovely chest. It'd be a shame not to have it checked. I just mean that there's a small indentation there, and it an could indentation? Be, it just could be indicative of a lot of things. Oh my God, where? It's Jesus. Tiny. No, it's not a problem. But you should have it checked. Do you ever check yourself? No, I don't. Should. Really. Here, I can show you. Put this. It's easy. Put your head, right hand, there you go. Turn your head this way. There you go. And you just feel around and circle that. There you go. See if you can feel anything. Nope. I don't think there's any problem at all. I think you're fine. I wouldn't worry about it. You have any allergies to medications? Not that I know of. So, what do I have? Sinusitis? Classic case of sinusitis. Taip, ir čia buvo du filmai. Jų yra daugiau, bet tiesiog dėl laikos tokos mes negalim sau leisti žiūrėti daugiau. Bet dabar tikrai kviečiu, laiko liko nedaug, bet kviečiu diskusiją ir kviečiu jūsų, jeigu turite klausimus, prašau kelti rankas ir jūs turėsite galimybę pasisakyti. O mūsų diskusijos dalyvius prašau grįžti ir kalbėti labai prašau į mikrofoną. Skirman, jūs norėjote, taip? Prašau. Vaikystėje, kada lankiau mokyklą, pilietinio ugdymo mokytojas mane ne vieną kartą po pamokų mokė. Tai turiu klausimą, ar tai yra smurtas. Leiskite pastikslinti, mokė. Mokė prieš mano valią. Mes galim tik tai natūralu čia įsivaizduoti, ką jūs turite omeny, ir sunku pasisakyti tokioj konkrečioj situacijoj. Taip, Renata, prašau. Taip. Pabandysiu atsakyti jūsų klausimą. Man atrodo, jūsų balsas yra kažkas, kas dėja prisideda prie to, kad problema yra ignoruojama. Būtent tokie balsai. Viską galima pavirti absurdišku. Absoliučiai viską. Tiesą pasakius, žiūrėdama antrą filmuką, aš irgi pasipiktinau, pagalvojau, taigi prevencija, pavyzdžiui, moterų krūties vėžio, gali būti net svarbesnė už, sakykim, va, tokį pavadintų harassmentų seksualinių, už tokį elgesį, pavyzdžiui, daktaro. Gal jis turėjo, gal neturėjo, sakykim, kompetencijų patikrinti jos krūtinę. Gal jis tą padarė tiesiog dėl to, kad norėjo pasitenkinti. Bet kita vertus, tai nereiškia, kad mes turime dabar bijoti bet kokios krūties vėžio prevencijos. Kita vertus, ką jūs sakot, tai, nu, atsiprašau, prieš valią mokytis ir smurtauti arba priekabiauti seksualiniai yra du visiškai skirtingi dalykai. Tai va, čia būtų mano labai trumpas atsakymas. Nu, jeigu jūs tą turėjot omenyje, jeigu jūsų problema buvo gilesnė su tuo mokymusi, tai paprašyčiau paaiškinimo ir pasigilinimo.
tiktai komentarą noriu pasakyti, kad mano žiniomis Vokietijoje tokia situacija buvo, kada vaikas pasiskundė dėl to, kad buvo mokomas prieš jo valią. Ir tas mokytojas daugiau to nebedarė. Matot, gali būti taip, kad vaikas turėjo rimtų problemų, apie kurias nekalbėjo, dėl to, kad bijojo. Pavyzdžiui, priekabiavo prie jo mokytojas. Jeigu tai yra rimta problema, tai čia jau siejasi ne su mokymo procesu, o su tiesiog faktu, jog vaikas bijojo mokytojo. Jeigu taip iš tiesų buvo, tai greičiausiai, aš nežinau, nesigilinau į šitą bylą, tai man sunku pasakyti, bet tai iš tiesų galėjo būti problema. Šiaip mokymosi procesas, nu, jis yra apibrėžtas teisė ir nu, tiek galiu pakomentuoti. Kitas dalykas yra tas, kad kalbant apie sutikimą arba, sakykim, norą ar nenorą, JAV ir Kanadoje studentai jau dabar realiai egzistuoja visiškai kitoj realybėje negu mes dabar. Tai yra ten no means no, plus, kas yra svarbu, jeigu bent viena, ta prasme, jeigu tas, kuris priekabiavo prie panaudojusio alkoholio žmogaus, ar tai moteris, ar tai vyras, tai jau pats tas faktas padaro aukos pareiškimą tikrų, atsiprašau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad žodžiu, jeigu žmogus, kuris buvo girtas tuo momentu, kai jo teigimu nenorėjo turėti sekso arba nenorėjo, kad su juo būtų elgiamasi tam tikrų būdų, tai jis yra teisus. Jeigu jis įrodo tik tai tą faktą, kad jis tuo momentu buvo girtas. Ir to užtenka, kad jo teiginys būtų laikomas tikrų ir kad tai būtų pavadinta seksualiniu priekabiavimu. Žinoma, tai gali suteikti daugybę, pasakyčiau, situacijų, kur kažkas norės pasinaudoti šitą situaciją. Nežinau, tiesiog arba dėl for fun, arba dėl to, kad pagalvos, okay, čia man dabar bus gera galimybė, nežinau, ten pokštauti arba dar kažką. Arba tiesiog iškreipyti visą idėją. Bet žinokit, visada taip yra, kad nu, kaip mes be norėtumėme, kad būtų gražu pasaulyje, tai kartais būna ir purvo, ir visko, bet tai nereiškia, kad mes neturime siekti to, kad bent jau tam tikros taisyklės sudarytų sąlygas, kuriomis mums visiems gyventųsi geriau. Visiems. Tai yra, jeigu visuomenė yra 10 žmonių, tai reikia sudaryti minimalias sąlygas, kad tie 10 žmonių gyventų gerai. O ne sąlygas, kad 2 gyventų labai gerai, o visi kiti šiaip sau dėl to, kad tie 2 va diktuoja kažkokias sąlygas, arba kad jie galvoja, kad kiti galėtų juos išdurti. Nu, tiesiog taip neturėtų būti. Atsiprašau, čia taip jau sveikaprotiškiau, ką galėjau sugalvoti. Ačiū. Taip, ar būtų dar klausimų? Ar būtų dar klausimų mūsų diskusijos dalyviams? Pagalvokit, čia turite gerą progą paklausti, išsakyti savo mintis. Aš norėjau truputį irgi dar paklausti, kaip žinia ir apie ką minėjo ponas Arūnas Meška, kad yra senaties terminas, taip, bet kaip yra dėl atvejų, dėl kurių kreipiamasi į lygių galimybių kontrolieriaus tarnybą? Taip, senatie. Taip. Ar yra buvę atvejų, kuomet, tarkim, senaties terminas irgi yra. Tai yra dar trumpesnis terminas, negu baudžiamajam kodekse numatyto nusižengimo, tai yra 3 mėnesiai. Nuo skundžiamų, taip labai trumpas, nuo skundžiamų veiksmų padarimo arba jų paaiškėjimo. Taip kad delsti tikrai nereikia ir juo labiau, kad jeigu veiksmai įvyko vat, visiškai neseniai, tai aišku, būtų lengviau ir atlikti tyrimą ir surinkti, apklausti liudytojus, jeigu jų yra. Ir aš tai visada dar kartą skatinu ir primenu, kad visada galima galų gale kreiptis anonimiškai, galima skambinti. Šiandien pati aš sulaukiau 3 skambučių telefonų, nežinau, kas inspiravo kreiptis, bet tiesiog sulaukiau, kur skambino, na, moteris skambino, kaip elgtis, ką daryti ir ar tai yra seksualinis priekabiavimas ar nėra seksualinis priekabiavimas, kaip rinkti įrodymus ir ką pasakyti tam žmogui, kuris priekabiauja. Ar rašyti skundą, ar tiesiog kažkaip kitaip reaguoti. Ir aišku, dažnai tiesa kreipiasi netgi
ne pati, bent jau mūsų tarnyba, ne pati, tarkim, moteris, kuri, pavyzdžiui, nukentėjo, bet kreipėsi, na, draugas ar vyras ar kartais net brolis, kadangi pati moteris nukentėjusi neišdrįsta kreiptis, nes tai yra taip skaudu ir taip yra privatu, kad ji pasipasakoja savo artimiems žmonėms ir šitie kreipiasi ir klausia, ką daryti. Bet dėja, na, tikrai yra 3 mėnesiai nuo skundžiamų veiksmų padarimo, bet yra dar vienas dalykas, ką norėjau pasakyti pabaigai, ir ko nėra baudžiamajam kodekse, ko nėra baudžiamojo proceso kodekse, kad būtent tiriant skundus dėl seksualinio priekabiavimo, įrodinėjimo pareiga tenka apskustajam asmeniui arba atsakovui. Tai jeigu, kaip prokuroras minėjo, baudžiamajame procese reikia nustatinėti ir auka turi įrodinėti, nuolatos teikti įrodymus, kad to ar to, kad tą ir tą patyrė, tai šiuo procesas, šiuo atveju civiliniam procese, administraciniam procese yra šiek tiek lengvesnis, nes auka, ar tarkim, ar moteris, ar vyras pareiškia, kad tada ir tada, tarkim, vyko ir vyko tokios faktinės faktai, vyko seksualinio priekabiavimo veiksmai ir šiuo atveju apskustasis turi įrodyti, kad jis to nepadarė. Čia irgi toks visada kyla diskusijos visuomenėje, ar nebus apie nekaltumo, nu tiksliau, ar neapkaltins nekaltai tam tikrų vyrų, ypatingai garsių ir žinomų vyrų, ir kas nuskambėjo Lietuvoje ir žiniasklaidoje, kad buvo pareikšti kažkokie pareiškimai padaryti vieši apie seksualinį priekabiavimą, apie garsius galbūt žmonės Lietuvoje, apie režisierius ar ne. Tai tokia baimė buvo, kad neva jie yra apkaltinti nekaltai, bet kaip ir prokuroras minėjo, visada yra irgi atsakomybė už melagingų parodymų skleidimą, taip kad manau, kiekvienas žmogus yra irgi socialiai atsakingas ir na, turėtų pirma pagalvoti, ar tikrai verta, ar verta išsigalvoti kažkokius faktus ir kodėl mums reikėtų netikėti, ar yra pagrindas netikėti tokiais pareiškimais iš tiesų. Nes jeigu vis tik pareiški kažkokius, ne tai kad kaltinimus, bet pasakai, pareiški kažkokia vieša informacija apie tai, ar apie tai, kad ypatingai garsus žmogus seksualiai priekabiavimo, tai reikia irgi, turbūt mes linkę esame tuo tikėti, nes koksgi yra kokia dingstis meluoti ir skleisti tuos melagingą informaciją ir melagingą žinias. Nes būtent mitių judėjimas tuo ir irgi vis tik pagarsėjo, kad ir sakyčiau, tikslai turbūt mitių judėjimo buvo, kad parodyti tos problemos paplitimo mastą, būtent kiek yra tokių žmonių, palaikyti, tai yra visus tas aukas, kurios patyrė seksualinį priekabiavimą, na ir galų gale sudrausminti tuos žmonės, kurie galbūt linkę seksualiai priekabiauti. Bet ką mes dar pabaigai pasakysiu, patys pasidarėm savo tarnybai, tai pasiruošėm irgi tokias prevencijos taisyklės ir kaip išvengti seksualinio priekabiavimo. Ir netgi darėm tokius bandymus, ar sakyčiau, netgi tokius testavimus įvairius, kaip mes kiekvienas suvokiame, pavyzdžiui, kad ir komplimento pasakymą, arba kažkokį išvaizdos aptarinėjimą, netgi tai, jeigu būtų, arba apsikabinimus, pavyzdžiui, kada na, sveikinam ten, ar pasisveikinam, ar su gimtadieniais, tai dažnai vyksta tokie fiziniai prisilietimai, būtent pasisveikinimo metu. Ir pasiteiravimą netgi apie sveikatą, ar apie išvaizdą, ar tai galėtų žaisti, ar negalėtų žaisti. Tai vis tik paaiškėjo, kad iš tiesų vieniems žmonėms tai yra labai nemalonu, na, tokie visokie fiziniai prisilietimai dalykiniai aplinkoje, aš manau, tas pats ir studijų aplinkoje yra nemalonu, ir kad gali tiesiog jaustis, ypatingai, žiūrint ten kokias vietas liečia, ar bučiuoja į veidą, ar dar kažkur, iš tiesų gali sukelti ne kažkokias nemalonės asociacijas, todėl mes nusprendėm tiesiog tokias taikyti labai neutralias elgesio taisyklės ir galbūt prieš kažkaip bendraujant ar pasakant na, kažkokį ar juokelį ar dar kažkokius veiksmus atliekant, tokius rizikingus vis tik paklausti, ar jie būtų priimtini, ar juos akceptuos tas žmogus, su kuriuo mes tai bendraujame. Tai tos taisyklės, jeigu kam įdomu, yra paskelbtos lygių galimybių kontrolės tarnybos interneto svetainėje ir galima susipažinti ir na, bent jau vienas toks iš kelių, ko mes patys ėmėmės ir ką patys norime padaryti, kaip užtikrinti tą prevenciją seksualinio priekabiavimo.
Ačiū labai. Dabar ponė Birutė, paskui Renata ir gerbiamas Arūnas. Prašau. Aš pagalvojau, jeigu auditorija neturi mums klausimų, tai gal mes galim auditorijos paklausti, kad diskusija iš tiesų būtų, nes aš vis kažkaip mane išeina iš galvos, kodėl tuo atveju tiek mažai, ar mes jau čia tokia tobula visuomenė ir universitete iš tiesų nėra atvejų. Viena vertus labai džiaugiuosi, pasitikėjimo liniją atidarėm, bet atvejų nėra. Kita vertus netikiu, kad jų nėra. Tai noriu tiesiog paklausti, ypatingai žiūrėdama į studentišką auditoriją, nes tikrai labai rūpi man ir pagal pareigas ir kaip žmogui. Tai, kad šiandien atėjo, tai įsivaizduoju, kad rūpi šitą temą, bet kaip jums atrodo, kiek rūpi tai jūsų bendramžiams, kolegoms bendrai studijuojantiems ir kokiomis formomis mes iš tiesų universitete galėtumėm apie šitą temą kalbėtis, labiau būti jai jautrus, pastabus ir aš įsivaizduoju, kas čia, na galbūt tikrai va tam lietuviškam kontekste vyksta ir mūsų organizacija nėra jokia išimtis, kad yra didelis nepasitikėjimas, kad iš tiesų struktūros, valdžia, atsakingi asmenys tikrai tinkamai manim pasirūpins arba kad tikrai profesionaliai spręs klausimus. Tai ką mes galim galbūt padaryti bendrai labiau dėl didesnio pasitikėjimo ir didesnio atvirumo ir žinojimo, kad iš tiesų mes profesionaliai galim apsieiti su tam tikrais, tikrai nemaloniais dalykais, kurie gali nutikti. Tai galbūt kas nors turit minčių idėjų. O pavyzdžiui, pakelkit, prašau, rankas, kas iš jūsų žino, kad yra sudaryta rektoriaus įsakymų speciali komisija. Komisija, kuri, vat, esant reikalui, galėtų tirti nediskriminavimo seksualinio priekabiavimo atvejus. Pakelkit, prašau. Yra informacijos tikrai pakankamai Vilniaus universiteto tinklapyje. Pastaruoju metu daug labai daroma ir yra kur kreiptis ir konfidencialumas ir anonimiškumas yra užtikrinamas. Jeigu galima labai labai trumpai, nes laikas labai spaudžia. Renata dabar taip ir... Aš pasistengsiu labai greitai dėl to, kodėl tiek mažai pranešama apie būtent tokius įvykius. Pagal tą tyrimą 2014 metų Europos Sąjungoje daugiausia 14% moterų arba tiesiog aukų praneša apie seksualinį smurtą, nes tai buvo, ten buvo kalbama apie smurtą tiksliai, be jau išskirimo, priekabiavimo ir taip toliau. Tai greičiausiai, apibrėžiant taip, tai buvo sunkesni atvejai. Dėl to, kad dėl įvairių priežasčių. Bet aš jums parodysiu, kokia gali būti priežastis, kadangi prieš kokius 2 mėnesius buvo paskelbta ataskaita apie moterų situaciją, ypač moterų, situaciją Šiaurės Korėjui. Ten yra be galo sunku tirti bet ką, bet tai buvo ataskaita padaryta atsižvelgiant į pareiškimus tų, kurie spėjo pabėgti, kuriems pavyko pabėgti iš Šiaurės Korėjos. Ten moteris, bet visos aukos realiai ar dauguma visiškai nepraneša apie smurtą, seksualinį smurtą. Jos visų pirma džiaugiasi, kad pavyko išgelbėti gyvybę. Antras dalykas, kartais aukos džiaugiasi, kad jomis domimasi, nes tai gali prailginti jų gyvybę. Trečias dalykas, kad aukos kartais net nežino, kad tai yra prievartavimas. Čia tiesiog vienas iš būdų, kaip elgiamasi su žmonėmis. Tai gali būti smurtas, tai gali būti seksualinis smurtas, tai gali būti dar kitoks smurtas, tai gali būti iškelimas iš namų ir taip toliau. Nėra skirtumo, jeigu bendrai yra tokia atmosfera, kad visur smurtaujama, tai tiesiog seksualinis smurtas yra tiesiog vienas iš smurto būdų. Ačiū labai, Renata. Ačiū labai. Taip, taip. Laikas ir taip, ponas Arūnas, taip. Aš irgi pasistengsiu trumpai. Iš tiesų, skirtingų tautų požiūris į veiksmus yra tikrai skirtingas ir teko pačiam asmeniškai matyti, kai ispanų ekspertai rodė mokomuosius filmus policijos pareigūnam, kaip dirbti su nusikaltimo aukom
ir tuos filmus rodė skandinavų policininkam. Ir metodika ispanų buvo, kad auką kalbina ir vis glosto. Po 15 minučių skandinavų pareigūnai sakė, mane jau tris kartus iš darbo už tą glostimą ištrenktų už seksualinį priekabiavimą. Tai vat, požiūris į tai tikrai skiriasi, tačiau aš nemanau, kad ispanų policininkus moko priekabiauti. Paprasčiausiai jų veiksmai nukreipti auką nuraminti, o ne kažkokį tai seksualinio artumo ieškoti. Tai vat, kiekvienu atveju susidūrė su kitos tautos žmogum, nes tikrai patikėkit, pietų temperamentas daro savo ir sutikęs kolegas iš pietų šalių, netgi vyrai puola bučiuotis, bet tai nereiškia, kad jie nori kažko tai daugiau, negu kad su tavim pasisveikint. Tai vat irgi, nes matau daug jaunimo, jūs tikrai važiuosit ir matysit, tai nepulkit iš karto į policijas, pranešinėt, kad jūs užsienietis pabučiavo, nes galbūt pas juos, na, tai yra draugystės išraiška, vertinkit, ko tas žmogus savo elgesiu siekia ir kaip jis elgesi. Bet kokiu atveju, jeigu jūs pasakot, kad jums tai nemalonu, jisai turi liautis. Labai svarbu aspektą paminėjot apie tarpkultūrinę komunikaciją. Taip, nes čia dažnai susidurime, ypač pastaruoju metu, kai turime daug studentų iš užsienio ir sunku labai bendrauti, rasti bendrą kalbą. Bet vėlgi reikia paminėti apie tai, kad ir Vilniaus universiteto dėstytojams irgi organizuojami tarpkultūrinės komunikacijos kursai, tai reiškia, kaip orientuotis toj tarpkultūriniai aplinkoj. Ačiū labai. Vienas sakinis, prašau. Vienas jau paskutinis sakinis. Ką jūs labai teisingai pasakėt į pačią pabaigą. Jeigu pasakysit, kad liautusi, jie turi liautis. Dabar, ar mes iš tiesų mokome savo dukras visų pirma, kad jos sakytų garsiai ir aiškiai atsiprašau liaukis. Arba tu to nedaryk, man nepatinka. Vat problema yra tokia irgi, kad nuo pat mažens mes mokom mergaitės, kad būtų tylios, gražiai elgtųsi. Lenkijoje, pavyzdžiui, ką jūs pamatytumėte pas mus, ko mokinamos yra mergaitės iš vadovėlių, tai kartais tai šiurpulis ima paprasčiausiai. Kad jos turi būti tylios ir gražios ir taip toliau. Nu, žodžiu, jeigu to mokome, tai... Nu, nesitikėkim, kad jos visada garsiai pasakys, klausyk, man tas nepatinka, tu liaukis. Jos paprasčiausiai neišdrys. Ir tada vat ir atsiranda visokios problemos, kad nu, neaišku, kur ta riba. Ačiū. Dėkui. Dėkui dar kartą visiems. Dėkui, kad atvykote į diskusiją. Ačiū labai mūsų diskusijos dalyviams. Iki kitų kartų.